Sveiki, esu Remigijus Kančys, vidutinių ir ilgų nuotolių bėgikas, treneris, dirbu sporto mokykloje Viltis. Norint pradėti bėgioti, siūlyčiau susirasti trenerį ir pradėti nuo paruošti vidų, o ne nuo technikos. Technika ateis palaipsniui po kiekvienos treniruotės. Neturint vidaus, technika tikrai nepadės greičiau bėgti ar siekti geresnių rezultatų. Žinoma, po kiekvieno ilgo bėgimo kroso reikalingi specialūs bėgimo pratimai, kad po ilgo bėgimo atsigautų kojos, raumeninas, taip pat gerina techniką, pakels jūsų dubenį, pėdos suaktyvės. Tai siūlyčiau šitus pratimus daryti po bėgimo. Aš jau ne kiekvieną galit kartą, bet kas antrą dieną bent tikrai rekomenduočiau. Tomas Venskūnas, esu bėgikas ir dėstytojas bei mokslininkas sporto universitete. Norėčiau pasakyti, kaip pasirenkami bėgimo bateliai pradedantiesiam ir bėgiojantiems žmonėm. Tai kodėl jie apskritai reikalingi tie bateliai, visi supranta, kad basam bėgti labai yra sudėtinga, sunku, ypač kieta danga, asfalto, dėl to žmonės nuėjai į parduotuvę, renkasi avalynę pagal tai, kaip jiems atrodo jinai graži ar patogi. Tai batai, mano nuomonė, turėtų būti, kaip sakiau, lengvi, treniruotėse ir varžybose panašus. Padas neturi būti labai storas, turi būti patogus, netrukdyti padas jausti grunto. Batai turi turėti gebėjimą lenktis priekiniai daly. Šiaip turi būti tvirtas užkulnis, raišteliai, kad galėtume reguliuoti įtempimą, įveržimą bato. Ir pasirinkami pagal pėdos formą, pagal pėdos anatomiją. Tai ką tik išgirdot vienų geriausių Lietuvos maratonikų, ilgų nuotolių bėgikų patarimus. Ir aišku, labai svarbu žinot, kaip tinkamą avalynę pasirinkt prekybos vietoje. Ir mūsų nuomonė viena iš geriausių vietų Lietuvoje, tai yra, aišku, SIL parduotuvės, kur galite rasti labai platų asortimentą avalynės. Tik tai, aišku, reikia žinoti, kokią avalynę būtent tinkama jūsų kojai, nes yra daug įvairių, sakysim, tiek fiziologinių, tiek kitokių parametrų, pagal ką būtent avalynė ir tinka vienai ar kitai pėdai. Tai iš tiesų labai patogu yra tiesiog pasinaudoti SIL svetainę, kur paspaudė ant avalynės sektoriaus ir toliau tiesiog bėgimo batelių kategorijos. Jūs matote visą eilę labai kokybiškos avalynės pasiūlos ir šioje vietoje jūs tiesiog galite dar daugiau pasižiūrėti, kaip kiekviena sakysim, pora tinka jūsų būtent kojai arba kokiai kojai būtent pritaikytas tas modelis. Ir čia matote lentelę, kur nurodyta būtent pagal pėdos formą, pagal pėdos, sakysim, kontūrus, kaip kiekvienas iš modelių tinka jūsų ar sakysim, kitai kojai. Tai pagal linkį, pagal, sakysim, natūralią fiziologinę konstrukciją. Taipogi aprašyta visa avalynės specifikacija. Tai aš tikrai labai siūlau atvykti į SIL parduotuvę ir pasinaudoti būtent šią informaciją, dėl to, kad tai yra mokslinė informacija, sakysim, daug kartų patvirtinta, ištestuota ir su būtent tokiomis rekomendacijomis, su tokiais patarimais, aišku, ir pats bėgimas bus žymiai malonesnis, nuovargis bus lėtesnis ir aš manau, rezultatas bus žymiai aukštesnis.